minutės Lietuvoje pusė septynių, eterė dirba trečiadienio LNK žinios. Aš Lina Kairytė. Ir aš Adomas Grinius su sporto naujienomis. Ir dabar trumpai, ką matysite. Valdžia suprato, kad šildymo kainos tampa nebepakeliamos, todėl jau kitą savaitę žada siūlyti PVM šildymui mažinti iki 5%. Norisi imtis visų įmanomų priemonių, kurias tikrai valstybė gali padaryti. Artėjant prie 4.0 COVID zonos, stoja gyvenimas. Pradeda trūkti darbuotojų, Kaune nebėra kam išvežti šiukšlių. Omikronas masiškai išguldė ir poliklinikų personalą. Sveikatos ekspertai sako, kad netrukus realų skaičiai gali būti dar didesni. Ir 25 ir iki 30 tūkstančių per dieną užsikrėtusių realiai gali būti. Naujas beprecedentis grasinimas. Bidenas pareiškė, jei Rusija įsiverš į Ukrainą, sankcionuotas gali būti pats Putinas. Ekspertai sako, kad kiltų didžiulis politinis chaosas. Krizė su Kinija suvaldymo planas slepiantis Landsbergis turi atsimušinėti, kaip pats sako, nuo dezinformacijos. Po Financial Times žinutės dar viena naujienų agentūra skelbė, kad Lietuva svarsto keisti Taivano atstovybės pavadinimą. Kategoriškai neigia. Apkaltinti dezinformaciją, tai reiškia apkaltinti Financial Times piktybiniu tyčiniu veiksmu. Prezidentinės algos susiprašiusio Utenos ligoninės vadovo ir dar septynių jo pavaldinių ėmėsi STT. Pateikti tarimai klastojus darbo sutartis, apskaita ir piknaudžiavus. Buvo atliekami įvairūs procesiniai veiksmai, tarp jų ir kratos. Slaptas posėdis dėl trašų. Po 5 dienų anuliuojama sutartis su Belaruskali, bet tranzitas per Lietuvą vis tiek gali tęstis. Režimas fantazijos turi daug. O mes mažai fantazijos turim. Mes irgi fantazijos turim. Teismas ėmėsi skundo dėl kaukių pradinukams. Dulkys sako, savo sprendimu užtikrintas ir žada dar vieną naujovę. Darželinukų testavimą kitokiu metodu. Jos čiulpinukais vadina, neturi kito atitikmens. Netikėtas vieno geriausių šalies krepšininkų pareiškimas. Mantas Kalnietis atsisveikina su Lietuvos rinktine. Ir kelsimės į vaikų rojų. Londono žaislų mugė pristato naujausias vaikiškas tendencijas ir siunčia žinutę tevams. Per parą artėjant prie 10 000 pradėjo stoti gyvenimas. Kai kuriuose įstaigose iškart išgulė po kelias darbuotojų brigadas. Kauniečiai nesklandumus jau užuodžia. Prie daugiabučių pilni konteineriai, o juos išvežti žadama tik po savaitės, nes nėra kam. Situacija kaista ir kitose įstaigose, tarp jų poliklinikos. Ekspertai sako, kad dabartiniai skaičiai realybės gali neatspindėti, nes laiko testui žmonės laukia kelias dienas. Ieva Diraitė praneša, kad kada žadamas susikrėtimo pikas. Kaunietė Ainė iš namų išneša šiukšles, o jas tenka ne į konteinerį.